Welcome back. Tęsiam 100 km žygį kalnais ir šiandien atskleidžiu tikrąją to priežastį. Ne, tai nėra obuolių valgymas viršūnėse. Tiesą pasakius, ruošiamės didesniam iššūkiui. Kas pirmą kartą jungiatės, prieš daugiau nei savaitę atvažiavome su mano žmona Vera į Šiaurės Italiją ir pradėjome 100 km žygį nuo namelio iki namelio su kuprinėmis per kalnus. Jis dar vadinamas Alta Via 1, aukštoji trasa numeris 1. Spėjom sutikti švilpikų, išsimaudyti ežeruose, pasigrožėti kalnais ir netgi pabūti saunose. Šiandien kertam 100 km ribą ir čia nesustojame. Labas rytas iš 9 dienos. Kažkaip neskanu. Šiandien turėtume kirsti 100 km marką. Nes dabar ties 95. Darom pusryčių, kurie prasidėjo prieš 2 minutės. Vėluojam. Pusryčiai. Tikros sportininkės, tikros keliautojos. Ši nakvynė tikriausiai turėjo didžiausią žmonių kiekį iš visų namukų, nors iš savęs buvo viena mažiausių, taip sakant, kiek erdvės. Didelis kiekis kambarių, sakyčiau, geros maržos iš verslo pusės, ypač kai pietų su gėrimais kainuoja 80 eurų. Ready? Steady? Go. 8 ryto ir mes jau kelyje. Gerai, šiandien turėtų būti toks, nežinau, ar galiu sakyti lengvas, bet pirma nusileidimas, tada 500 pakilimas ir tada truputis nusileidimas. Rytojus truputį sunkesnė diena, bet šiaip 10 km, taip sakant, turėtų būti lyginamai lengva. Vienintelis dalykas, nuo pirmų 100 metrų jau jaučiu blauzdą, tai žiūrėsim, kaip seksis. Vaizdai aplinkui, smagus. Populiaru yra rinktis Via Alta arba iš pietų į šiaurę arba iš šiaurės į pietus. Mano nuomonė, keliaučiau nuo Lagos de Brais ir bent 5 dienas, nes tokiu būdu didžiąją dalį gražiausių vietų aplankysite. Žinoma, jei darote visą žygį, nelabai yra ir skirtumo, nes vis tiek patirsite pilną kelionės malonumą. Pradinis keliukas tikrai lengvas ir platus žemyn. Sutikom vis daugiau žmonių kopančių atgal, tikėtinai iš iki vakarykščio ežero. Siurpriziškai vėsoka ryte, kaip sakant, su liemenė. Ir norėtųsi dar ilgesnių rankovių gal. Čia ta problema, kad tik greičiau paeisi, iš karto per šiltą pasidarys. Ja. Plius šortai, bet tik su šortais haikinti, kaip kitaip. Ja. Žiūrim tai tokius kalnus ir lengvų žingsnių žemyn. Ir šiaip jau krūva žmonių, su kuriais prasilenkiam, kurie kyla į viršų, nors dar tik 8 ryto. O mums kokie, nežinau, 5 minutės manos, gal net valanda į apačią. Tai jie pradėjo žygį tikriausiai ties 7. Surprizas, kad toks jų didelis kiekis. Ir vakar dar tokį, kaip čia, momentą turėjom. Tai planuojam, šitas apskritai Dolomitų žygis buvo testavimas mums, įsitikinti, kad patinka diena iš dienos su kuprinė varyti namukai, po namukus. Pažygiuoti kiekvieną dieną ten po 5-8 valandas kažkas tame tarpe. Ir grožėtis vaizdais. Jeigu pasitvirtinam, tai galbūt šiais metais į Nepalą. Tai kol kas atrodo, kad visai smagu, patinka ir visą kitą. Bet galvom, dar pagalvosim, taip sakant, kad grįžę, nusės mintis, visą kitą. Vakar sėdim su porelio, sako, buvom Nepale. Sako, aфиgenai. Sako, numeris 1 kelionė, kur esam buvę. Ir sako, vienintelis nusaukščių, biškai blogai buvo, bet tai duokit savo porą dienų ir bus gerai. Bet ten gražiausios vietos, ką galima daryti. Jau matau, kaip yra. Jeigu būtų internetas greitesnis, tai tada ir būtų užbukinus. Gal dar trumpai, kad užbaigti mintį apie Nepalą, mums idėja pačioje pradžioje buvo varyti į Everest Base Campą. Bet pasigūglinus, ten žiauriai užpopuliarintas variantas, ir kažkaip neatrodo, kad taip įspūdingai ir taip gražu, kaip galbūt norėtųsi. Tai alternatyva yra, viena, kurią mes nusižiūrėjom, yra Manaslų. Ten tokia Manaslų circuit, man rodos, vadinasi. Tai apie 2 savaitės, gal truputį daugiau užtrunka visa kelionė. Atskrendi į Katmandu, su džipu dada pėdinį ten iki 5000 km aukščio ir varai atgal. 5000 metrų aukščio. Manos pėdų pasakyti. Kilometrų pasakyti? Gerai, 5000 metrų aukščio. Tai šioje vietoje pats žygis iš savęs kaip ir negazina tiek daug, kiek būtent tas aukštis.
Tai kai vakar ta mergina papasakojo, sako, nu man buvo prasidėję, bet mano aukščio tabletės davė. Sako, iškart praėjo. Aš taip sėdžiu. Tu gal ir netaip jau ir rizikinga. Nu, žodžiu, tai long story short, manau, kad šitas dalykas užtikina mums, kad mes šį rudenį keliausim į dar didesnį žygį. Va taip atrodo vandens pasipildymo stotelė. Įdomiai, kad per šakos tą. Tiesą pasakius, sutikom kai kuriuos turistus, kurie bijojo gerti vandenį iš tokių vietų ir papildomai turėjo tabletes, kurios padeda švarinti jį. Mano nuomonė, finansų ir skonio švaistymas. Kalnų šaltinių vanduo yra vienas švariausių, jei aplinka yra prižiūrėta ir manau, kad Italija, Šveicarija ir kitos kaimyninės Alpių šalis šią vietą tvarko gan gerai. Neturėjom nė karto problemų su šiuo geriamu vandeniu. Vandens pasipildyta ir iš karto kuprinė pasijautė truputį sunkesnė. Tačiau normaliai, mes bendrai, man rodos, truputį virš 3 litrų nešiojamės taip talpos ir dažniausiai pasipildyti visą laiką yra kur. Vienintelis dalykas, kad ne visose refugijuose nemokamas vanduo, kas yra keista. Tai pačioje pradžioje, pirmose gal 5 buvo visiškai be problemų, pili iš krano, taip sakant, geriamas vanduo, ten šaltinių visą kitą. Ir tada prasidėjo negeriamas vanduo ir moki po 5 eurus už litrą. Tai aš paskatinčiau tikriausiai, jeigu keliausit ir prieš refugijų prisipilti vandens tose nemokamose stotelėse ir tiesiog pasinešti truputį su savim, sutaupys jums ne vieną 10 eurų. Tai toks kabliukas. Na šiaip tų stotelių pasipildymo tikrai nemažai, netrūksta. Mums vat ant 2 žmonių 3 litrų kol kas dar nebuvo situacijos, kad pritrūktų. Nu, žiūrėk, pataikiau. Sakiau, iš šoną nusuksim. Dabar 500 metrų į viršų. Jaučiu, žinok, lemenės eina vėliau. Kai vaizdai sėdi senais ir į tą pusę. Nu ir hebros irgi nemažai. A mes iš pagrindinio tą kelią į čia ir kažkur ten. Išlindus iš mašinų keliuko nusukome oficialių keliukų pro mišką palei vieną didesnių kalnų ir po truputį tolome nuo mūsų ryto zigzagų. Nu, nemelau šį kartą. Tokiu va tą keliu einam. Tuo zigzagų iš kažkur tenais atkeliavom. Nu ir vaizdai palydi su labai gražių orų ir gražiais įspūdžiais bendrai. Visai smagu, kad kol kas čia dar nespigina. Vera irgi viską įamžina. Labai smagu. Bet šiaip keistesnis variantas, nes labai didelis kiekis žmonių atvarė tuo keliuku žemyn, o mes iš tiesų esam tam oficialiam Via Alta. Ir kol kas dar nieko nesutikom, tai viena ten parelė seka mūsų iš paskos. Tai aš tikriausiai argumentuočiau, kad galbūt visi varo tą vienos dienos žygį. Ir jie pradeda, užkopia ir kažkur kitur arba ratuką padaro, arba kažkur kitur nusileidžia. Iki ežero, manai? Nu jo. Čia tikriausiai iki ežero, tik nežinau, kaip tada grįžta ar su autobusais ar kaip. Mes čia vieni psichai 100 km varom. Viena tokia dodži vieta. Iš čia gal netrodo tai baisiai, bet atrodo daug, labai mažai vietos. Bet vieną lazdą iš šono, su dešinė eini įsikibęs ir varom toliau. Leiskit minutį įsiterpsiu iš ateities. Visus, kas žiūrite, noriu paskatinti geriau gyventi ateityje. Skamba labai paprastai, bet daugelis nežino, kaip tai iš tiesų padaryti. Mano paprastas požiūris, kad mes visi priemam sprendimus šiandien, kurie gali palengvinti arba pasunkinti situaciją ateityje. Kaip pavyzdys iš finansų pusės, tai šiandien prasiskolinom pramogai, rytoj turėsim veržtis diržus, kad pinigus atiduotume. Kitu atveju, jeigu šiandien investuoju, rytoj turėsiu daugiau, nes pinigai pradės dirbti man. Jei dar ieškot, kaip pradėti investuoti, štai vienas lengviausių pasirinkimų žingsnis po žingsnio. Pirmas. Atsidaryti vertybinių popierių sąskaitą per nuorodą aprašyme. Papildomi bonusai tenais irgi padės. Antras. Pradedat žvalgyti po pasyvius biržoje prekiaujamus fondus kaip VWCE, VUAA, IWDA ir panašiai. Trečias. Periodiškai atsidedat pinigus investicijas, kad jūsų turtas didėtų net jums miegant. Taip pat aprašyme yra papildomų bonusų, tad nepamirškite išnaudoti. Šokamas gal į Dolomitus. Nelabai žinau priežasties,
Bet atrodo, kad truputį sunkiau negu vakar. Gal todėl, kad kūnas išvargęs. Gal todėl, kad blauzdas iš karto skudėjo. Gal šiaip tas birus akmenys tokie biškiai slidinėjantis, net ir miške jaučiasi. Nežinau, bet po truputį ir užlipsim. Išlindam iš miško į platesnę vietą ir matosi takelis palei šitą. Ten manosi viršų. Ir ten jau gal ir perėję. Tai nežinau. Manau, užlipt gal pirmą. Labai tikiuosi, kad nebus dodžių takelis čia pačiam viršui, nes iš toli atrodė labai nesaugiai. Nesitikėjau, kad tam tikros trasos dalis taip psichologiškai gąsdina. Keista, kad suprantu, jog daug žmonių praeina ir tikrai mažas kiekis kažką savo pasidaro, bet tuo momentu, kai pradedi matyti, kad tuoj čia galimai nukrisi, atrodo apima tokia panika ir nelabai logika praverčia tame momente. Matomai ir toliau yra kur dirbti su savimi. Per daug panikos kelia tie siauri ir birus takeliai. Reiks kažkaip su to tvarkytis. Bet šiam kartui tiesiog saugiai praeiti būtų acceptable. Gal atrodo visai normaliai, kadangi dainavau mantrą platus, saugus takelis. Atrodo, viena ta atkarpa va tokia keistesnė. Žiūriu, žmonės leidžiasi. Įdomu, kaip į viršų, žinai, kad nesikoja, bet einam, kol kas atrodo lyginamai legit. Ir tas vienas vaikinukas, su kuriuo gali prasilenkiam, atrodo susulaužyta ranka. Arba kažkas jam nutiko, kad subintuota, suviniota ir tik su viena, taip sakant, remiasi į sulazdą. Tai padrasino eiti į viršų, bet jaučiu jie kažkur kitur varė, nes labai sportiškai nusiteikia. Prabėgo dalį šito keliuko. Gerai, susikaupiam ir lipam. Nuo visų zigzagų iš tenais. Taip sakant, geras, kad platus, bet dabar žiūrim, kas kitoj pusėj. Nori prikolo? Mes šiuo metu esam 100 km praėję. Ką tai? 5 km. Faina stotelė. Pašnekėjom su porelėm, kurios keliauja irgi. Sutikom, kas ateina iš vienos pusės, nes daro atvirkštinę Via Ferrata vienas. Ne, Via Alta, Via Ferrata, blemba. Kažkas kalbėjo apie keibalus, mes klausinėjom, ar čia bus per Ferrata įmas ar ne. Nes neturim visiškai įrangos ir labai tikimės, kad ne. Bet sakė, kai tik užeisim už to kampo, tenais už to trikampiuko, nes čia dabar kelias palei šitą, palei šitą ir tada už to trikampio į viršų. Kitoj pusėje, sakė, milžiniški akmenys ir labai palengvaisi, bet vaizdai, sakė, afigienė. Tai einam patikrinti afigienų vaizdų. Bandome išvengti to strojčiuko įdegio ir tolygiai nudegti rankas. Ne visada pavyksta. Ką tu su tokiais tricepsais? Nėra bando strojčiuką išdeginti. Gyvenime nesu turėjus strojčiuko įdegio. Nu, kaip čia pasakė, šitas video galėtų pasiginčyti. Sunku, kai taip švaikštas tokiam vaikiam daug laukia. Juokas juokais. Aš tą patį. Būna. Varom? Užlipam. Einam pažiūrėti, kas kitoj pusėje. Pip. Kitoj pusėje. Taip atrodo. Gražu. Einam, kur nors prisėsim pačilinti. Labai gerai.
Reikėjo dar obuolių nusipirkti. Pačilinom biškį ant pevutės. Gavom truputį saulutės. Ir davai toliau žingsniukų. Šiaip šiandien tokia easy irgi diena gaunasi. Ir labai, jeigu ką nors planuositės, nakvynės yra must. Aš nežinau, čia kada reikia realiai išsiųsti rezervacijas arba užklausas, nes nėra nei bookingo, kad čia užsibookinti. Tu arba per jų pačių puslapius, arba e-mailais tiesiog susirašinėjant ir siunčiant rezervacijos ten pavedimus. Tai realistiškai už dabar kas dar 12 nėra, o mums reikia 2 kilometrus nueiti ir mes jau būsim mūsų namelyje. Varom pažiūrėsim kaip ten. Šiandien edukacijos diena. Kai tu darai šitą, to nereikia jokio aparato, tu tiesiog pirštukai sukioji ir viskas. Tai aš dabar 5 dienas praėjau su šituo, kuris sminga vis po truputį ir šiandien netyčia susitvarkiau, tai taip malonu eiti. Čia vienas iš tų pavyzdžių, kai pasidarai, nusiperki daiktus, kurie yra protingi daiktai iš savęs, turi visas galimybės ir gali viską ten pakeisti, amendinti ir taip toliau visokie. Nes kuprinės su visais dirželiais. Geras pavyzdys. Ir tada beeinant ir sutinkant įvairias problemas, tu kaip ir išsiaiškini, ką reikėtų čia daryti ir kaip tai tvarkyti ir kaip tai jau yra apgalvota ir tavo daiktas tam jau yra pasiruošęs. Tuo pačiu visai džiaugiuosi, kad mes taip anksti žygį pabaiginėsim, nes vėl galvojam, bet tikriausiai pasidalinsim gale, kurias dienas galima būtų sujungti, jeigu nakvynės leistų. Bet šiaip šiandien jaučiasi blauzda nuo pat pirmų žingsnių, nesvarbu, ką vakar dariau, tik pradėjau kopti, iš karto irgi pasijautė. Ir leidžia apie save žinoti, bet nėra tokia skausminga. Bet vis laiks nuo laiko, kai įtampai per ilgai pabūna, nes kai lipi į viršų dažniausiai visą laiką įtampai sėdi arba jeigu tiesiai žemyn. Tai atsiranda toks jausmas, kad jau tuoj mėšlungį sutrauks. Tai vėl pastoviniuoji biškį, atsikvėpuoji ir toliau pėdini. Aš visai džiaugiuosi, kad šiandien tas pietų pertraukėlė jau bus ir, taip sakant, toje pačioje vietoje, kur nakvosim. Tai einam, pasižvalgysim ir bandysim kaip nors išmasažuoti tą blauzdą, nes dar laukia rytojus. Nu ir poryt jau ten tik žemyn iki mašinos. Smagu, šiandien praėjom tą 100 kilometrų su gražiais vaizdais. Kai sau pasakai, kad liko tik 2 kilai, ir čia easy, staiga tie 2 kilai tokie sunkus pasidaro. Kopinėjom per šakas, per akmenis, aukštyn žemyn. Tai jie įtupstai, gilūs pritupimai ir panašios veiksmai vargina. Bet jau namukas turėtų kažkur netoli būti. Kažkas maistas jautėsi, žinai, kaip reikia pamaitinti, kiek ten 60-80 žmonių, tai tokie... Belekam. Vakaras toks, labai kažkas maistas. Papietavom, dabar reikia sulaukti čekino. Čekinas itališkai apibūdintas tada, kai nustos darbai plaukti. Taip pasakė žmogus, kuris pilsto alų. Spėjau, kai užsakymai truputį sumažės, tada galėsi čekinti. Taip mes ramiai į dangų paspaksot, žiūrėt, kaip debesiukai plaukia. Tai kada keliausite ir būsite vietose, kur miegat su dideliu kiekiu žmonių, jei vardų nėra, rinkčiausi lovą prie lango ir privalomai turėčiau kamštukus, ausų kamštukus, kad būtų įmanoma miegoti, kai visi knarkia. Taip pat, jei atkeliaujate anksčiau, proga išnaudoti dušą be eilės. Einam, parodysiu jums, kaip atrodo 3 minučių dušo efektas ir kaip tai veikia gan populiarų refridžiuose. Mintis labai paprasta. Dušas, šįkart privatus, įmeti žetoną į šitą šuduką iš šono ir 3 minutės bėga vanduo. Išjungi, tai laikas sustoja, įjungi, vėl bėga.
simple as that. Žetonas atrodo lyginamai paprastai, juos gauni dažniausiai iš receptiono, 3 eurų, 3 minutės, kažkas euras minutė standartas. Gerai, einam nusiprausti visą šitą kelią nuo veido ir grįšiu jau fresh. Super fresh. Taip gerai po fanį ir palysti. Per minutę gali nusiprausti, po 2 minutės tiesiog sėdėti. Bet senai buvau duše su tokiais vaizdais. Tipo, tiesiog paspoksoti. Per visą kelionę, tiesą pasakius, pirmą kartą norėjom kažko šilto. Jausmas buvo, kad jei ne ant saulės šalta, jei ant saulės kepi. Aš sėdžiu su Maike, ilgom rankovėm šituo džemperiu, kuris yra visai šiltas ir aš dar noriu užsidėti liemenę, o ten sėdi panašiai maudimų kursų. Ant saulės. Apžvelkim skaičius. 5,5 kg į viršų, 5,2 žemyn, 95 km nueita ir 3,5 tūkstančio eurų išleista. Šiandien prisidėjo 683 metrai į viršų, virš 500 žemyn, beveik 10 km ir 160 eurų išleidom nakvyniai, be 60,5 maistui. Viso 6200 į viršų, 5700 žemyn, 105 km nueita, 100 viršėjom kalnuose ir 3792 eurų išleisti. Gerai, iš Refugio Vazoler būdom ir ten, nukeliavom šito zigzagų žemyn. Šitas zigzagas sekė mus dar ilgą laikotarpį, kažkur čia prisipildėm vandens ir matėm, kad labai daug žmonių ateina tuo zigzagu į viršų. Mes čia nusukom į šoną. Į šoną truputį per mišką, per tokį lyginamai siaurą keliuką ir palei šlaitą tiesiai sukilimui į šitą vietą. Dabar šita vieta atrodė tuo momentu labai sunki, nes čia į mišką tikrai reikėjo stačiai užkilti. Čia šlaitas lyginamai lengvas, nors ir fotografijos galbūt baisiai atrodo šioje vietoje. Bet va šitas pakilimas buvo ganėtinai toks, truputį atsargiau reikėjo būti. Tikrai netoks rizikingas, kaip ten pačioje pradžioje, bet iš tiesų pareikalavo irgi iš savęs. Ir čia mes skirtom 100 km ribą, būtent čia sėdėdami ant šito šlaito. Nuo jo toliau pradėjom keliauti, judėjom. Šitas šlaitas nieko ten kažkokio ypatingo, tiesiog gražus iš savęs, patogu, vaikščio, dideli akmenys, taip sakant, be problemų. Čia padarėm truputį klaidelę, užlipom į viršų, truputį pievutį pasilsėjom. Tas paskutinis didesnis pakilimas tos dienos ir čia nusileidus pamatėm iš karto mūsų nakvynės namus, kas yra šitas Refugio. Ir nuo čia matėsi tokie 2 kilometrai ir sakom, tai čia jau visiškai netoli, čia lengva. Kepinant saulei, 2 kilometrai kalnuose, vis dėlto mažų keliukų, kur lasdom nelabai gali naudotis ir akmenim reikia laipot kaip spintomis kai kuriuose vietose, tai užtruko labai ilgai. Tai kartais lūkesčiai būna tas, kad tai čia tik 2 kilai, tai čia labai lengva, tai šitą vietą atsargiai, taip sakant, užtruko. Bet tik iš emocinės pusės, kai lūkesčių savo susikūrė neteisingus, tai šitoje vietoje ir kenti. Šitą nakvynę 10 žmonių kambarį, kadangi buvom pirmi, tai prie lango ir pasiėmėm lovas, paskatinčiau šitą vietą sutvarkyti ir iš savo pusės, ir tada jau, taip sakant, čia ir nakvojom. Smagiai pavakarota, paplėpėta su kanadiečiais ir amerikiečiais ir apskritai neįprastas dalykas tikriausiai, kad kiekvieną kartą Refugio vakarienė, jeigu turi tą half-boardą, gauni 3-4 patiekalų, taip sakant, pagamintą maistą, kuris dažniausiai yra labai skanus. Tai toks didesnis siurprizas, o čia tikriausiai ir užbaiginėsim. Rytoj laukia ilga diena, pasivaikščioti ir turim paskubėti, nes nuo 6 vakaro, man rodos, yra liūtis, nebent kažkas pasikeis. Nuo 4 dabar. Tiek šiam kartui, iki susitikimo rytoj, sekančioje dienoje.